Va, paskaiminka, mūsų pirmam aukštė, va tokie gyvuliukai už langą. Mes gyvenam labai gražiam, mūsų gražiam name su gerais kaimynais, mūsų nieks nereaguoja, ką mes sakom, kokiam sąlygom mes turim gyventi. Gyvenam antram aukštė štai. O čia kaimynė va šitaip paprašom gyventi. Jos būtas toks yra pacientas. Mes sakom būstojo vidijų mūsų priklausančiam darbuotojui, kuris turėtų reaguoti. Pranešėm savivaldybei, pranešėm seniūnijai, bet kaip niekam nerūpime, žodžiu. Ir turime gyventi su vaikais va šitokiom sąlygom. Jie karčiau pritraukia. Va, mūsų gyvuliuks naujas. Na, pasijoks miega pacelis. O, bet uodega. Prašom, va šitaip gyvenam. O kas dar ten viduje yra, pradėjo eiti kažkokie įtartini vabzdžiai, kandžioje naktim ir nežinom, ką daryti ir kur kreiptis. Prašome pagalbos, nežinau, gal žurnalistų prašysim, nes kitaip išeities jokios nebeturim gyvenimą tokį gyventi ar patsų, nu tai prašom. Nu, tai žinoma. A, girdė, reikta medžiai.